Evgenija, turim klausimą. Ar galėtumėt pasidalinti savo išvalgomis apie ateinančių laikotarpį, ateinančių 22 amžiaus švietimo tendencijas? At, ką tu matai, kaip tu matai, kad vystysis at, tas pats švietimas mums? Ar jisai vis dar bus, kad mes visi eisime į universitetus ar Nežinau, ar kažkur čia kažkur? viešai aš taip noriu čia pasakoti. Ne, jokoju. Nu, aš galbūt pasakysiu kitaip. Nu, bandau čia dabar. Nes, nu, žinote, yra toks dalykas labai, labai prasmingas, kad tai, kai tu daug kalbėjai apie tai, ką tu nori padaryti arba kur tu eini, tai tas gali neatsitikti. Ne dėl to, kad kažkas pavoks ar kažką. Esmė tame, kad, nu, tik visatos principai, tu iššvaistai savo energiją. Bet aš pasakysiu taip. Ir aš to sėkiu ir aš to noriu padaryti. Šiek tiek paliesiu temą ateities mokymosi būdų viziją tokią, kurią kas domisi tom, kas iš tikrųjų labai nirtingai mokinasi, siekia naujovių, jisai lavina save nulatos, jis priima save kaip mokinį, amžiną mokinį, kuris nesako, kad aš viską žinau, jis jau tai bus išjautis. Bet papasakosiu, nu, gal paprašiau, didėja greičiai. Tai yra viskas greitėje. Kad suprastumėt, kas yra greitėje, pagalvokite, kiek reikėjo laiko prieš 500 metų iki Paryžiaus jums nuvykti ir kiek dabar. Dabar 2 valandos, o prieš 500 metų, suprantat. Todėl aš paskaičiavęs, išanalizavęs, kad maždaug kas met, 4 kartus greitėja viskas dabar. Tai yra, kad dabar mes lėkime 100 km greičių, po metų lėksime 400. Tai įrodo, kokiu greičiu galima sukurti verslą, kaip galima greit nuvykti, nukeliauti, padaryti, sukurti. Tai yra o taip. Užtenka kartais paskambinti ir rytoj viskas yra padaryta. Mes to nepastebim, nes tai vyksta nuolatos ir mes nepastebim to evoliucijos proceso. Mokymosi būdai taip pat tobulėja. Suprantama, kad mes jau mokinomės dabar online ir labai gerai, nes taupom daugybę laiko. Mums reikia eikvoti, švaistyti laiko kelioniai, mes galime tą laiką praleisti savo artimais, mylimais žmonėmis, vaikais, šeima. Tai yra nuostabus dalykas. Plius, kada mes mokinamės online, mes gauname mokymus individualiai. Mums reikia sėdėti salėje, kuri vienas kikena, kitas krebžda, kitas valgo šokoladukus, o kitas uždavinėja klausimus, į kuriuos atsakymus aš nenoriu girdėti. Ir tai yra atima mano laiką. Kai aš žiūriu online, tai yra tik man, kad aš galiu paspausti pauzę, aš galiu išgerti arbatos, aš galiu mokintis kiek noriu, naktį, dieną, ryte, lėktuvę. Nerealiai. Man asmeniškai daug daugiau patinka online. Nes sakau, tai yra skirta man ir aš pats valdau mokymosi procesą. Todėl dabar mūsų pasaulis eina tik tai į internetą ir online. Liausias visos gyvos paskaitos ir pamokos. Kaip jūs nebenorėtumėt tam priešintis, sakytumėt, kad kaip fainai pabūti gyva ir taip toliau. Jūs atsiliksit ir nevoliucionuosit. Tai, kad kol daeis iki gyvo, tai praeis 5 metai. Ir aplamai, ir kas nors norės ves gyvą. Nes, suprantat, kas veda gyvą, taip pat nevoliucionuoja. Jeigu man patinka gyvai, aš noriu tik universitete, 45 minutės su pertrauka ir taip toliau, tai yra praeitas amžius. Dabar norisi normalus žmogus, galingas lektorius, mokytojus, jis nori vesti tūkstančiams, jis nori vesti pastovį, jis nori šeštadienį sekmadienį, jis nori pertraukų, jis nori daryti, nes jo yra pašaukimas toksai. Jis turi krūvą energijos tai vesti ir daryti. Todėl mes einame į tą amžių ir aš tikiuosi prisidėsiu daug prie to, nes jau dabar tai darau, kad jūsų vaikai mokinsis tik tai, ko jie nori. Jie nešvaistys nei sekundės laiko žiniom, kurioms nereikia jiems, kurie nebus jiems naudingos, jie nešvaistys net vienos sekundės laiko, nes tas laikas bus labai brangus, nes labai greit vyks pokyčiai. Tai yra, jūs rinksitės jiems pačius geriausiai pasaulyje dėstytojus, mokytojus, pačius geriausius. Jeigu mokinsit interneto, jūs mokinsitės iš Bilo Geitso. Jeigu mokinsit technologijų, jūs mokinsitės iš Steve Jobs'o. Jeigu jūs norėsite mokintis, kaip statyti miestus, dangoržius, mokinsitės iš Donaldo Trumpo. Jeigu jūs norėsite mokintis dar kažko, tai mokinsitės iš pačių geriausio. Kaip? Kokiu būdu tai vyks? Vyks technologijų būdu, kurį taip pat aš, Virginijus, mano komanda, tai darom jau 2,5 metų. Tuo, kad technologijos, onlainas, visi tos sistemos, kurias ir mes sukūrėm ir darom ir dabar, leis sujungti visus pasaulius. Visą žemę. Galbūt po 500 metų ir iš Marso, ir iš Mėnulio bus kolonija, žmonės ten gyvens. Mąstykime plačiau, kodėl ne, labai viskas arti. Ir
bus apsimoka Bilui Geitsui paskaityti paskaitą, gauti daugybę už tai pinigų, nes į ją žiūrės 5 ar 10 milijonų žmonių, kuris sumokės po 3 eurus ir gaus žinias tiesiogiai iš Bilo. Todėl tik tokia sistema veiks. Jeigu jūs tą dabar mane išgirdot, supratot tą gilį mano žinutę, jūs žinosite, ką daryti.